JAV valstybės departamentas paviešino informaciją apie planuojamą reaktyvinės salvinės artilerijos sistemų HIMARS pardavimą Lietuvai. Sutartis turėtų būti pasirašyta iki metų galo. Sistemos turėtų būti pristatytos iki 25-ųjų, o jau 26-aisiais Lietuvos kariuomenė bus pilnai pasirengusi jas naudoti. Bendra kontrakto suma 495 milijonai dolerių. Nors skelbiama, kad tai didžiausias įsigijimas Lietuvos istorijoje, iš tikro Boxer projektas buvo brangesnis. Pastarojo kaina su visomis papildomomis išlaidomis siekia apie 700 milijonų dolerių. Valstybės departamentas skelbia, kad Lietuva planuoja pirkti 8 HIMARS paleidimo įrenginius. Taip pat jiems yra perkamos įvairių rūšių raketos. 18 atakams iki 300 km šūvių nuotolis, 72 komplektai po 6 raketas standartinio nuotolio GMLRS raketų, šūvių nuotolis 70-80 km